Labą rytą. Aišku, sudėtinga kalbėti po audringos nakties ir šiek tiek nepailsėjus, bet vis tiek jūsų yra šiek tiek daugiau negu paprastai tenka matyti studentų auditorijose sėdinčių. Tai kaip nors, kai kolegos iš HNITO paklausė, galbūt būtų galima ką nors pakalbėti šitą progą, aišku, atsisakyti negali, tada pradedi mąstyti, o ką galėtum pasakyti. Ir kadangi mano vis pusė, sakykime, gyvenimo yra susiję su miškininkystė, kita pusė su geoinformaciniam sistemom, natūralu, kad miškas yra objektas, apie kurį kalbėti norėtųsi ir jau tik galintis apie tai kalbėti. Skaitmenizacija, tai irgi siejasi su, čia galbūt nevardino, bet pastaruoju metu mes kūrėme sumanios miškininkystės ekscelencijos centrą ambicingų pavadinimų Forest 4.0, kas turėtų reikšti ketvirtos pramoninės revoliucijos visų sprendimų įdiegimą į miškininkystę. Natūralu, kad tai irgi šiek tiek prideda, manau, suteikia tam tikrą teisę kalbėti ir apie skaitmenizaciją. Ir jeigu paklaustume, kas tai yra skaitmenizacija, turbūt jeigu būtų tasai klausimas užduotas prieš kokį gerą 20 metų, ir jeigu tai klaustumėte politiko, vadovo, greičiausiai atsakymas būtų GIS. O jeigu mes Lietuvoje kalbame GIS, greičiausiai reikėtų suprasti, SRI produktai ar panašiai. Šiandien, jeigu jūs tą klausimą užduotumėt, ko gero jūs gautumėt atsakymą, gal dirbtinis intelektas, mane labai kartais trikdo, kai pasako dronai, nors, sakykime, dronas tik tai nešioja nuotolinių tyrimų jutiklį platformas. Tai mes pabandėme irgi su kolegom pasižiūrėti iš tikrųjų, kas yra skaitmenizacija ir kokios skaitmeninės technologijos ir priemonės šiandien yra aktualios miškininkystė. Ir dalis iš jų, kaip kompiuterius, mes visi turime, čia daugiau kompiuterių greičiausia yra nei žmonių šitoje salėje, duomenų bazių valdymo sistemos, tos pats GIS, nuotoliniai tyrimai ir panašiai, jos senai naudojamos. Šiandien ateina naujos technologijos ir miškininkystė, ne tik į miškininkystę, bet ir į kitas gyvenimo sritis, kaip ir daiktų internetas, tas pats dirbtinis intelektas. Aš net nežinojau prieš 30 metų, rašydamas straipsnį, kad tie metodai, kurie buvo tada naudojami, šiandien bus pavadinti mašininiu mokymosi algoritmais ir visi kiti dalykai. Ir žiūrėdami į šitą schemą, sugalvojame, kad per šitą pristatymą būtų galima pakalbėti apie kokius tai svarbiausius projektus, darbus, kuriuos atliekame kartus, tarkime, kai kas tai buvo su valstybiniu miškų urėdija, kai kas su miškų tarnyba, kai kas yra irgi kolektyvinio darbo rezultatai. Ir aš tiesiog pasirinkau, kad pakalbėti apie 3 tokius sprendimus, kur ar GIS yra esminis elementas. Galbūt yra ir kiti tie elementai, bet šiek tiek nestandartiniai miškų kartografavimo, vaizdavimo pavyzdžiai yra ar GIS ir kur, sakykime, paliesime gal 5 ar 6 su ta skaitmeninėmis technologijomis susijusius aspektus. Kitas bus klausimas irgi pristatymas trumpas sprendimų paramos sistemos ir ar GIS, vėlgi šitame klausime galbūt 4 ar 5 iš tų skaitmeninių technologijų taip pat nagrinėjamos. Ir pabaigoje keletas žodžių apie naują miško išteklių informacinių sistemos viziją ir geoinformacinės sistemas. Iš tikrųjų, tai yra šiuo metu mūsų ekscelencijos centro ir universiteto vykdomas kartu su valstybinė miškų tarnyba didelis darbas, kuris, apie jį aš papasakosiu. Ir, sakykime, ar GIS yra sudėtinga. Ir aš viliuosi, kad ir man pačiam teko prisiminti, kas tai yra žemėlapių algebra, o miškų tarnyba atrado, kad yra ir toksai spatial analyst ir tam tikrom užduotim spręsti. Dabar, jeigu mes kalbame apie kartografavimą, iš tikrųjų, jeigu pasižiūrėsime, čia aš matau, kad bus šiek tiek istorinės informacijos, apskritai geoinformacinės sistemos miškininkystėje Lietuvos atsirado pirmiausia galvojant apie kartografiją. Ir mes tą žinome, kad database driven
kartografija approachą, sakykime, kartografavimas, orientacija į GIS duomenų bazių sudarimą ir daugybę žemėlapių, bet tai yra visiškai ne tas objektas, apie kurį aš noriu kalbėti. Nes aš prieš keletą savaičių urėdijos specialistams parengiau žemėlapį, abrisą lauko matavimams vykdyti ir per žioplumą palikome mes tą žemėlapį namuose ir paaiškėjo, kad jo taip ir neprireikė, nes puikiausiai susitvarkė turėdami duomenis kolegos, sakykime, savo įrankiais, skaitmeniniais įrankiais. Bet vakar irgi nuskambėjo toksai žodis, kad, mintis kolegos Pakalnio, kai, sakykime, yra piešinukai ir GIS yra reikalinga tam, kad, sakykime, šiek tiek taim piešinukams smegenų suteikti. Aš tai sakyčiau, čia noriu, kad parodysiu pavyzdį, vieną pavyzdį, kaip GIS ir šiek tiek smegenų yra naudojama gražiem piešinukam padaryti. Tiesiog, čia irgi buvo didelis darbas, kurio metu buvo rezultatas, yra monografija Lietuvos didžiagerės, kurioje yra irgi vienas iš kertinių elementų yra geografinė informacija, duomenys, geografiniai duomenys ir daugybė žemėlapių. Ir man pačiam tai buvo lemiamas veiksnys, kaip pereiti iš ArcMap'o į ArcGIS Pro, kadangi tiesiog paprasčiausia, galbūt integruoti istorinę informaciją nesudėtinga, galime įvairius įrankius naudoti, bet, sakykime, kartografijos uždaviniams spręs. Galbūt kartografas pasakytų, yra pažangesnių ir geresnių sprendimų, bet sakykime, mes naudojame ArcGIS ir buvo ir tiek pačiom iliustracijom parengti, daugybė iliustracijų visą, ir kartu su ta knyga yra pateiktas žemėlapių komplektas, kuris gali būti, galit sakyti, šiandien ant sienos kabinti popierinį žemėlapį nėra didesnės prasmės, bet tiesiog manome, kad jisai, o tas, kas tiem, kas tiesiog, jeigu jūs, sakykime, nenorite 60 eurų mokėti už knygą ir šitos žemėlapius, savaime suprantama, galime mes ArcGIS Online, yra svarbiausia informacija patalpinta, kurioje, ne tik tai yra žemėlapiai, tai yra, vėlgi, yra sudarytos duomenų bazės, kas čia rekreacijos objektai, yra istoriniai žemėlapiai, istoriniai teminiai žemėlapiai, tas pats miškų žemėlapis prieš 150 metų ir mes galime pasižiūrėti. Aišku, ArcGIS Online aš nesu didelis specialistas ar entuziastas, bet, sakykime, kolegos irgi stengiasi visus duomenis, kurios surenka, sakykime, šiuolaikiniam technologijomis naudodami, irgi patalpinti ne tam, kad galbūt kažkokią tai praktinę naudą didesnę iš to gauti, bet pirmiausia ir komunikacijai, vizualizacijai. Kitas dalykas, kuris mes jau galbūt greitai ir dešimtmetis dirbame, yra tiesiog susijęs su miškininkavimo sprendimų patikra. Miškininkas yra visgi ne tas, kuris mišką kerta, bet tas, kuris priima sprendimus. Ir tie sprendimai gali būti įvairūs. Ir kaip sužinoti, ar mūsų šiandien priimamas sprendimas po 50 metų pasiteisins ar ne. Mes tiek negyvensime, galbūt jūs gyvensite, bet, sakykime, ir tam laiko mašinos nėra, ką mes galime. Arba griežtai kontroliuoti, surašyti, griežtai kontroliuoti, ką reikia daryti, nesu tikras, ar mes žinome, ką reikia daryti, arba daryti ekspertizę ir naudoti modeliavimo įrankius. Ir tam jau keletas dešimtmečių Lietuvoje buvo sukurta tokia, aš vadinu, miškininkavimo sprendimų paramos sistema, kuri kompiuterinėje aplinkoje leisdavo modeliuoti visus procesus miške. Tiek žmogaus sąlygotus, tiek ir natūraliai vykstančius procesus, jį vadinasi kupolis, ir buvo naudojamas ir buvo ganėtinai primirštas, ir prieš kokį dešimtmetį mes jį prikėlėme
iškėlėme, sukurdami, įvesdami visiškai naują funkcionalumą. Anksčiau jis buvo tik tai modelis, kuris aprašo procesus miške, tačiau miške procesai yra ženkliai sudėtingesni, reikalinga daug daugiau informacijos ir, sakykime, ir tas rezultatas, neužtenka ekonominis miškininkavimo veiklos įvertinimą, kad padarytume, tai buvo jis modifikuotas ir sukurti papildomi moduliai, ArcGIS, tada dar ArcMap aplinkoje, bet jisai sėkmingai persikelinėja ir į ArcGIS Pro, tam, kad modeliavimą būtų galima vykdyti, sakykime, yra vienas alternatyvas miškininkavimo modeliuoti, naudojant tą, aš vadinu, kabutėse simuliatorius. Angliškai labai geras žodis, lietuviškai jisai neskamba ir tokį turi atspalvį ne visai gerą, bet, sakykime, ir buvo įdiegta įrankiai, kurie leido vertinti įvairias miško teikiamas ekosisteminės paslaugas, įvairiausias, kokios jis bebūtų. Tai, aišku, įvesties informacija standartinė, miškų, ta pati informacija, kuri ir miškų valstybės kadastre galime mes surasti apie medyną, apie įvairius jo aspektus, sakykime, o išvesties rezultatas įvairiausios ekosisteminės paslaugos, tiek susijusios su medienos tiekimu, tiek su biologinė įvairovė, kultūrinėm ekosisteminėm paslaugom ir daugybė rodiklių, kurios vienaip ar kitaip charakterizuoja. O, kaip aišku, darbui yra ArcGIS Model Builderyje sukurti įvairiais įrankiai, kiekvienai ekosisteminiai paslaugai. Savaime suprantame, kodėl ArcGIS, kodėl Model Builder, todėl kad dauguma tų yra ekosisteminių paslaugų visgi yra geografinės prigimties. Ir mums, tarkime, modeliuoti laukų ir vandens apsaugos potencialą labai svarbu yra žinoti, kur yra kiekvienas medynas. Šalia vandens, šlaito atžvilgių, koksai dirvožėmis ir panašiai. Todėl, aš čia nenoriu gilintis į tuos rezultatus, kartais jie yra svarbus, kartais tie sprendimai yra naudojami, tiesiog galbūt specifiniai auditorijai. Kartais yra, kaip ir čia pavyzdyje, sakykime, vizualizacijoms, nors sakykime, tas pats mažo erelio rėksnio buveinių raida laikui bėgant, aišku, tai yra sumodeliuota, bet jisai, pavyzdžiui, šitas irgi projektas leido pasakyti, kad iš tikrųjų šitai rūšiai yra svarbu irgi segregatyvios apsaugos priemonės tam, kad, sakykime, populiacija, kurios tendencija šiek tiek yra mažėjimo, būtų stabili. Ir šiuo metu yra kuriamas miškų sektoriaus kompleksiškas apskritai modeliavimo infrastruktūra, mes kuriame modelį, kuriame bus naujo tipo sprendimų paramos sistema, naujo tipo duomenys ir daugybė informacijos ir taip pat daugybė tų funkcijų, tokių, tarkime, kaip kur reikalingas esminis ArcGIS Pro vaidmuo. Ir kokia tai yra nauja informacija, aš kaip tik iš karto ir pereinu prie to, ko gero svarbiausio temos šitame pristatyme, tai naujos miško išteklių informacinės sistemos vizija ir ArcGIS. Iš tikrųjų, čia yra darbas, kuris daromas kartu su valstybinė miškų tarnyba. Mes pasiūlėme metodiką, šiuo metu miškų tarnyba įgyvendina. Mes, sakykime, šiek tiek padedam, konsultuojame, ir užtikriname tą mokslinį pagrindimą tų sprendimų. Ir kas tai yra? Mes žinome, galbūt jums gali nuskambėti keistai, kad miškų tarnyba vykdo nacionalinį miškų inventorizaciją, tai savaime suprantama, kad miškų tarnybos funkcija. Bet kad šita nacionalinė miškų inventorizacija yra naudojama anglies apskaitai visam žemės naudojimo keitimo ir miškininkystės sektoriui. Ir miškų inventorizacija iš tikrųjų stebi ne tik miško savybės, naują mišką ir panašiai, bet ir žemės naudmenų kaitą. Ir tas yra stebėjimas atliekamas 16 su viršum tūkstančių pastovių apskaitos vienetų, kur atkurta žemės naudojimas, informacija atstatyta nuo 70 metų. Sakykime, greit 60-mečiai. Ir tik visa problema yra ta, kad naujas ES LULUCF vadinamas reglamentas, jisai, sakykime, aišku, mes tą informaciją galime naudoti pakankamai,
išsamei apibūdinti trendams susijusiems su anglies sankaupų pokyčiu šitame sektoriuje, bet yra reikalavimas eiti į mažesnius teritorinius vienetus, saugomą teritoriją, savivaldybę ar panašiai. Ir yra mintis, kad tarkime, ateinančių metų apskaita yra daroma naudojant ištisinius geografinius duomenis. Kitaip sakant, žemės naudojimo kaita turi būti atkurta ne tik tuose 16 000 taškų, išdėstytų kas 4 km visoje Lietuvos teritorijoje ir kiek tai, bet turi būti padaryta detali duomenų bazė, kur iš principo pagaminti žemės naudojimo žemėlapiai. Ir vadovaujamasi tais reikalavimais, miškų tarnyba planuoja diegti naują nacionalinės miškų inventorizacijos pakopą. Čia įsivaizduokime, kad čia yra tie taškai, kurie yra šiuo metu 4 taškeliai padėti, traktas ir aišku, čia yra vieta neteisinga, kad paskui miškų tarnyba labiausiai slepiama informacija yra apie šitų apskaitos vienetų padėtis, bet planas yra vadovaujantis VDA tinkleliu 100 ant 100 metrų sukurti virtualių sistemiškai išdėstytų apskaitos vienetų tinklą, kas 20 metrų taškų sistemą, tam, kad tuose per 165 milijonus taškų visoje Lietuvos teritorijoje ir tuose taškuose stebėti atkurti žemės naudojimo kaitą nuo 90, o anglies apskaitą iš principo reikia ir nuo 70 metų. Aišku, naudojant istorinius duomenys, o anglies apskaitoje svarbu yra kaita. Sakykime, ir nėra fakto apie kaitą, reiškia, žemės naudmena yra ta, kuri išliko. O tam miške tas tinklelis yra sutankinamas, turime 10 ant 10 ir kažkur tai jau 600 milijonų taškų, kuris, tas miške tinklelis turėtų būti skirtas stebėti žemės miškų charakteristikų kaitai. Ir mes kiekviename tame virtualiame apskaitos vienete planuojame nustatyti žemės naudmenas. Ir jeigu mes kalbame apie žemės naudmeną, tai tam, kad įvertinti žemės naudmenos pokyčius, čia aišku nustatoma žemės naudmena dabar, kaita per einamuosius metus, dabar daroma informacija per praeitus metus ir paskui bus atlikta istorinė rekonstrukcija ir tam, tam naudojama yra duomenys. Esami duomenys iš oficialių geografinių duomenų bazių, plus lazerinio skenavimo duomenys, tam, kad patikslinti kai kurias žemės naudmenas. Ir yra įvairios taisyklės, kiekvienai žemės naudmenai atskiros taisyklės, o nustatymas, tai iš principo dažniausia yra, galima taip grubiai įvardinti, padėties ir atributų užklausos. Ir iš tikrųjų argISPRO naudojant ir pasitelkiant taip pat ir kai kurios papildomus funkcijos. Ir šiuo metu yra kartografuotų žemės naudmenos 25 metų sausio 1. Yra per kelią, sakykime, kai bus susisteminti atnaujinimai apie žemės, kas per pastaruosius metus buvo referencinio pagrindo duomenų bazė, pasėlių deklaracijos miškų tarnyba, kai jos gaus, tai bus sukurta kaita per 1 metus ir lygiagrečiai vyksta rekonstrukcija istorinės informacijos. O miške yra ką mes miške? Turime kas 10 metrų sistemą taškų, turime nacionalinės miškų inventorizacijos apskaitos vienetus, matuojame tuose apskaitos vienetuose įvairias charakteristikas, bet kartu mes užduotis yra nustatyti, mes 600 milijonų miško medžių tūrių nenustatysime. Todėl yra pasitelkiami nuotoliniai tyrimai, LIDAR, DRLT duomenų rinkiniai, Sentinel vaizdai, kitos GIS duomenų bazės ir naudojant 2 argIS proįdiegtus mašininio mokymosi algoritmus yra iš principo sukurti modeliai. Dabar šiuo metu yra medžio rūšiai ir medyno tūrių įvertinti, o tai veda į anglies sankaupas. Ir kitaip sakant, pabandysiu parodyti, čia rastrinėme pavidale yra iliustruota, sakykime, kaip visas tai atrodytų. Aišku, apskaičiavome anglį, bet kadangi miškininkai nemoka gyventi be miško sklypų, sugeneravome informaciją ir sklypui
kiekvienam miško sklypui, kuris įrašytas miškų valstybės kadastre ir kas, kai pasižiūrėjome, pastebėjome, kad iš tikrųjų yra, čia nėra laiko detalizuotis, bet kai kur yra didžiausios liekanos, skirtumai, nukrypimai, sakykime, čia tie žalia spalva pavaizduoti atvejai, kai pasižiūri, į tą pusę, iš principo ten, kur kažkas tai įvyko. Na ir aš manau, kad šitą, čia kolegos, kurie padėjo ar prisidėjo prie šito prezentacijos rengimo, o manyčiau, kad tai irgi, sakykime, už metų ar už 2 metų kolegos galės pristatyti ženkliai daugiau ir plačiau. Dėkui.